Labadiena, gerbimi tiesioginės vaizdo transliacijos žiūrovai. Pradedame transliaciją žmogaus saugos bendrosios programos pakeitimai ir norėčiau pridėti jos įgyvendinimas pakeitimu. Transliacijos tikslas pristatyti rugpjūčio 30 dieną Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministrų patvirtintą pakoreguotą žmogaus saugos bendrąją programą bei aptarti kartu įgyvendinimų galimybės. Šioje studijoje dalyvauja svečiai iš Valstybinės kelių transporto inspekcijos prie susisiekimo ministerijos, tai prevencijos ir rizikos valdymo skyriaus vedėja Gintarė Savickytė. Labadiena. Bei Justas Petrauskas iš transporto veiklos priežiūros departamento Vilniaus skyriaus patarėjas. Labadiena. Ir aš, Šarūnas Gerlaitis, iš ugdymo plėtotės centro, ugdymo skyriaus poskyrių vedėjas. Taigi, norėčiau pradėti šią tiesioginę transliaciją ir pakviešiu Gintarę pristatyti apie programos pakeitimus, kadangi programos pakeitimai nėra labai dideli, jie yra tokie detalizuoti, daugiau kalbama apie geležinkelių saugas pervažas, apie saugų elgesį prie vandens keliuose, bet šiandienos transliacijos daugiau koncentracija yra apie geležinkelius. Tai prašom, Gintarė. Kaip ir Šarūnai minėjote, šiandieną pakalbėsime apie žmogaus saugos bendrosios programos pakeitimus. Ir iš tikrųjų galbūt esate susipažinę su programos pakeitimais ir jų yra iš tikrųjų nemažai. Tačiau visa esmė yra tiesiog tos pačios nuostatas, kaip saugiai kirsti geležinkelį. Tai iš esmės žinoti tas pavojingasias vietas, žinoti, kur galima saugiai kirsti geležinkelį, kaip nesielgti. Ir panašiai, tai aš tiesiog apsibraukiau tą esmę ir iš tikrųjų nesigaskite, tų pakeitimų yra nemažai, bet esmė yra viena ir ta pati. Tai yra papildymai tikriausiai, taip? Papildymai tiesiog. Reiktų pasakyti, kad yra praskleidimas, detalizavimas. Jo, bet dėl to ar norėjau pasakyti, kodėl mes nusprendėme inicijuoti šiuos pakeitimus, tai būtent statistika, kurią matote, lyginant su 2015 metais, 16 su 2015, žuvusių asmenų skaičius geležinkeliuose yra smarkiai išaugęs. Tai yra 2016 metais žuvo 25 žmonės, tai iš tikrųjų labai daug ir mes pradėjome galvoti, na ką mes galim padaryti, ką mes galim pakeisti. Ir kai mes tyrėme įvykius, jūs iš galėtų patvirtinti, tai pastebėjome, kad dažniausiai tai vyksta dėl pačių asmenų kalties, kad jie nepažiūri, neįsiklauso, neapsidairo ir galvojame, kad iš tikrųjų reikėtų pradėti nuo mokyklų, nuo vaikų sąmoningumo ugdymo. Tai vat ši statistika ir paskatino pakeisti šią programą, tai to pačiu noriu padėkoti Švietimo ir mokslo ministerijai, kurie, sakykime, jų dėka ši programa ir buvo pakeista. Tai nors žuvusiųjų skaičius, šiaip žuvę asmenys yra didžiulis nuostolis ne tik artimiesiams, tačiau nors ir būtų keista, tai yra nuostolis ir valstybei. Transporto kelių tyrimo institutas yra apskaičiavęs, kiek vieno žmogaus žūtis kainuoja valstybė ir tai yra 0,6 milijono eurų. Tai yra tiesiog tam tikra metodika, kiek žmogus per gyvenimą atneša našumo. Tai per 3 metus, skaičiuojant nuo 2014, 2015 ir 2016 metais, tai yra 42 žmonės. Tai bendrai pajamos tai yra daugiau negu 25 milijonai eurų. Tai iš tikrųjų žala yra didelė. Ir iš esmės šie pinigai galėtų būti skirti na, kitoms sritims, galbūt tai pačiai švietimo sistemai, medicinai ir panašiai. Čia, aišku, didelis smūgis ir artimiesiams, ne tik finansiniai. Jo, tai jau moralinė žalos čia jau sudėtinga paskaičiuoti. Tai galbūt dar kilo klausimų, na, tai kaipgi tie žmonės patenka ant to geležinkelio ir kaip čia galima neišgirsti to traukinio. Tai iš tikrųjų čia matote Lietuvos žemėlapį ir einančią pagrindinę geležinkelio ruožą, viešą infrastruktūrą. Tai žaliais taškiukais pažymėti, pastebėti asmenis. Geltonais tai asmenis, kurie buvo pastebėti ir dėl jų kilo tam tikri nuostoliai. Galbūt traukinys, mašinistas privalėjo stabdyti traukinį. O raudoni tai yra tie įvykiai, kurie vyko. Nelaimingi susitikimai. Jo, tai visa infrastruktūra yra suskirstata į IFUS vadinamas. Pirma, antra, trečia ir ketvirta infrastruktūra, tai kaip matome antrojoje infrastruktūroje įvyko daugiausiai eismo įvykių skaičius, tai čia yra vidury Lietuvos.
pastebėtų pašalinių asmenų skaičius visur iš esmės kaip ir panašus. Ir žuvusiųjų, aišku, irgi antrajame IFE jų yra daugiausia. Tai ką noriu pabrėžti, kad šis žemėlapis iš tikrųjų nėra vėlėlį galbūt situacija, kadangi tų pastebėtų asmenų skaičius yra daug didesnis. Ne viską galime pamatyti, ne visa Lietuva yra filmuojama, tai iš tikrųjų tik tiek, kiek galbūt saugos darbuotojai pastebėjo arba kažkas pranešė, kad tiesiog ant bėgių yra žmogus. Tai va, tai tiesiog čia iš pranešimų, bet reali situacija yra. Ar galime dar pasitikrinti, nes tas ruožas, kur eina daug pilis, Panevėžys, tai čia atrodo jokio nesimato taškelio. Ar tai reiškia, kad čia labai saugu? Nu, ten tas ruožas. Tiesiog matyt, nebuvo pastebėtų žmonių, reiškia, įvykių turbūt tenai nebuvo. Nes atrodo visa Lietuva padengta. Ir eismas galbūt yra mažesnis, ten dėl to toksai. Jo, teisingai jūs tą sako, iš tikrųjų, va, iš Vilniaus link Klaipėdos tas ruožas intensyvesnis. Taip. Yra vienkeliai ruožai, yra dvikeliai ruožai, kur tiesiog eismas skiriasi. Jo, tai pamokų metu, ką mokytojai turėtų akcentuoti, tai iš tikrųjų, na, kaipgi saugiai keisti geležinkelį vaikams. Vaikams, mokiniams, tai pėstiesiams tai yra geležinkelio pėsčiųjų perėja ir čia matote nuotrauką, būtent yra skirta tik pėstiesiams kirsti geležinkelio. Čia tarp kitko yra Mažeikių, jeigu neklystu. Pėsčiųjų tiltas arba viadukas tai yra susikirtimas su geležinkeliu skirtingose lygiuose. Tai yra, sakykime, pats saugiausias būdas kirsti geležinkelį, nes rizika įvykti įvykių yra nulinė. Na ir požeminė pėsčiųjų perėja. Na, o vairuotojams galbūt vėlgi yra mokinių, kurie vairuoja, ypač nuo 16 metų, tai yra vienintelė vieta geležinkelio pervaža. Jų yra įvairių, kaip matome, yra tik su signalais, yra ir su šlagbaumais. Taip pat būna ir pervažininkų, kurie šiai dienai būna dar stebi, ar tikrai viskas veikia, čia galbūt prie intensis, kur labiau jo, pervaža. Na, taip pat akcentuoti tas saugias skirtimo vietas. Na ir čia noriu parodyti video. Čia, kaip matome, eina žmogus, jau dega draudžiamasis šviesoforo signalas, tačiau jis visgi kerta dar geležinkelį, išvengia įvykio. Tačiau, kaip matote, yra žiema, yra slidu, na ir iki tos nelaimės tai yra vienas žingsnis. Viena sekundė. Viena sekundė, iš tikrųjų, vat, kaip žmonės neįvertina, aišku, šį kartą viskas pasibaigė sėkmingai, tačiau, na, kitą kartą gali ir ne. Tai... O su tie žmonėmis, kurie perėmė, kažkas susisiekė, bendravo, nes čia tai, na, atrodo labai nesaugiai. Už tokį kirtimą numatytos baudos. Tai jeigu, taip pasme, policijos pareigūnas tokį žmogų užfiksuoja tokį pažeidimą, tai tuomet jau išrašomas baudos. Taip. Jo, informacija siunčiama mums ir mes atitinkamai taikom atsakomybę. Tai kokios kitos draudžiamos vietos kirsti geležinkelį, tai irgi reikėtų tikrai akcentuoti, kadangi žmonės nesusimąsto, tai apeiti sustojusi traukinį. Tai pirmas dalykas, asmenys negali būti šioje zonoje, nes tai yra draudžiama ir tai yra, kaip ir jūs tas minėjo, vis tiek baudžiama. Bet jeigu jūs, nežinau, patekote vis tiek ant tos geležinkelio zonos, tai jokių būdų neapeikite sustojusio traukinio, na, prie pat jo, nes jisai gali pajudėti, gali prasidėti manevravimas ir gali atsitikti įvykis. Nelysti per sustojusio traukinio apačią. Tai šioje vietoje gal galiu papasakoti įvykį, kuris iš tikrųjų įvyko visai neseniai šių metų pradžioje, kai jaunuolis po darbo ėjo namo ir nusprendė, kaip sakant, greičiausiu būdu patekti namo. Tai jisai pakliuvo į geležinkelio stotį. Na ir prie jas pamatė, kad stovi ilgas 64 vagonų sąstatas. Na ir kol tu jį apeisi, iš tikrųjų užtruks laiko, tai jisai nusprendė lysti per apačią, nes vagonai buvo paaukštinti. Tai belendant prasidėjo traukinių manevravimas ir buvo pervažiuotas abi asmens kojos. Kiek aš žinau, kiek teko bendrauti su policija, tai viena koja tai tikrai buvo amputuota. Dėl to, kad na, koks svoris ir na, tiesiog na, kaip tragiškai pasibaigė pas tas asmuo. Pats žmogus nesaugiai elgėsi. Vienareikšmiškai. Tiesiog na, tos kelios nežinau, minutės. Vat, tai tas pasibaigė. Noras trumpinti, kaip sako. Senoliai geriau jau aplinkus saugiai, nei tiesiai su pražutim. Tai čia šiuo atveju atrodo, kad pamiršta buvo šitą. Jo, bet tiesiog žmonės nevertino to pavojingumą, atrodo, na, nieko neatsitiks. Bet kai sužinai istoriją, kad iš tikrųjų vyko toks įvykis, galbūt kitą kartą susimastai, kad taip nereikėtų elgtis.
Na ir lipti per sustojusio traukinio vagonų susijungimus. Tai vėlgi gali įvykti ta pati situacija. Tu užlipsi va šitoje, sakykime, vietoje ir tiesiog vagonai gali pajudėti ir na, vėlgi gali neištokyti pusiausvyros. Na ir čia vėlgi yra vaizdo įrašas, kur matome, kad jų pirmas mo jau yra pavojingoje geležinkelio zonai, nes čia negalima būti. Jisai užklupo su dviračiu ir laimiai jam pavyksta pasišalinti. Tai toks... Nenukentėjus. Nenukentėjo. Dviratis, jeigu nekvistų, tik nukentėjo. Tai vėlgi, na, apsidairyti, na, sakykim. Ir keista, kaip papuolama tokiuose vietose, čia tiesiog neperveža. Čia jau jokios nėra, kad jau pereiti būtų galima. Aišku, būna, gal žmonės gyvena netoli, tai... Pamirždami saugumą. Jo. Bet vat kas keišiausia, na, to nėra tokio saugumo jausmo, jie neapsidairo. Tiesiog kaina ir nežinau, o kitas dalykas, ką irgi norėjau akcentuoti, tai greičiausiai, kodėl jis užkliuvo, nes jis turbūt pastatė koją ant geležinkelio bėgio. Tai vat jūs tas gal irgi vėliau paminės, kad na, tai yra slidi vieta, kur galima užkliūti, vat kas šiuo atveju greičiausiai atsitiko. Vairuotojai, ne, kaipgi jiems saugiai kirsti geležinkelį, tai vėlgi, čia turbūt tos pačios taisyklės, kurios yra kelių eismo taisyklėse, tai tik tada, kai dega leidžiamas šviesoforo signalas, apsauginis geležinkelio užtvaras yra pakeltas, geležinkelio pervaža ir už jos nėra kliūčių, kurios jūs verstų sustoti. Na ir žinoma, įsitikinti, kad netvėja bėginę transporto priemonę. Tai čia matote va šviesoforą, užtvarą nuleistą, nes iš tikrųjų šią dieną pasitaiko visgi žmonių, kurie to nepaiso, nes, sakykim, šie šviesoforai užsidega daug anksčiau ir žmonės galvoja apie važiuoja, na tai kurgi tas traukinys, ar galbūt spėsiu pervažiuoti. Na, tai vis tiek, aš tikrųjų geriau sustoti, palaukti, na, pravažiuos tas traukinys. Tai va čia dar vizualiai galima parodyti, kad kada yra ruožas užimtas, tai va arba dega šviesoforo signalai ir kada ruožas yra laisvas. Na ir čia vėlgi yra video, neįvykęs Lietuvoje, kuomet asmuo įvažiavo į pervažą, na ir sugedo. Dar matoma, kaip tik transporto priemonė, jau čia šviesoforai mirksėjo, bet tačiau jis galvoja, na, aš dar pravažiuosiu. Nu, tai vat, tas motociklininkas vietoj to, kad jisai nuliptų ir patrauktų transporto priemonę, jisai bando ją taisyti pervažoje. Na ir kaip matome, pajuda, nesuvaldo. Nesėkmingas ir nukrenta būtent ant to kelio, kur atvažiuoja traukinys. Matydamas, kad nespės jisai patraukti transporto priemonės, pasišalina. Na ir iš transporto priemonės nieko nebelieka. Patiriamas nuostolis. Jo, kaip žinoma, buvo, atrodo, bet, naujas motociklas. Kaip čia reiktų sakyti laimingas. Laimingas atvejis laimingai baigėsi, nes gyvas liko. Jo, tačiau... Nu, taip. Neatsargumas veda prie tokių nelaimių, netidumas. Galbūt nežinojimus, galbūt dar kokius, aš nežinau, atrodo lyg ir elementaru, bet tai vat tiesiog pasikartojant, na ką reikėtų daryti, tai pirma iš tikrųjų išlipti, o jeigu tai yra, na, keleivinė transporto priemonė, tai ir išlipinti keleivius. Tuomet žinoma, bandyti patraukti transporto priemonę, jokių būdų neremontuokite jos pervažoje, tiesiog jeigu manoma patraukite, jeigu ne, tai žinoma, tada pasišalinkite patys. Na ir jeigu pavyksta informuoti traukinio mašinisto, o kaipgi tai padaryti, tai galima skambinti bendruoju policijos telefonu, kurie galbūt informuos AB Lietuvos geležinkelius, kad šie informuotų mašinistą, kad jis jau stabdytų traukinį, jeigu atvažiuoja, nes na, tam tikrais atvejais gali traukinys dar neatvažiuoti, tiesiog matys, kad tam tikro laiko jisai pajudės. Tai va tos tokios elementarios taisyklės, kurių reikėtų... Nepamiršti, čia tiesiog jau gyvybiškai nepamiršti. Matant, kad traukinys atvažiuoja, tai jau reikėtų tiesiog sukti ranką dieną su ryškiaspalviu kažkokiu daiktu, o tamsioj poros metu su žibintu tiesiog galima telefono, tą jau fotoaparato. Kad blikstį būtų, kad būtų mamatos, kad šis... Sukti su ja, manau, kiekvienas po ranką turėtų. Tai kaip sutartas nelaimės signalas. Taip, tik tai žinoma, būnant saugiu atstumu, ta prasme, kažkur tai šalia bėgi, ne ant jų. Ir vėlgi toks panašus vaizdo įrašas, kur... Naktį. Jo, naktį, aišku, čia su transporto priemonė, tai vairuotojas privažiuoja prie pervažas, visgi nusprendžia kirsti geležinkelį.
greičiau. Tai mūsų žiniomis jisai užgesta pervažoje ir nebesugeba užvesti transporto priemonės. Matosi, dar pradės mirksėti automobilio šviesos, tačiau jisai turbūt iš to streso ir pas nebesugeba pasišalinti ir net transporto priemonės patraukti nepavyksta. Tai va tokia skaudi nelaimė. Ir va gal gale matome, kaip čia gal neryškiai, bet traukinys va dar susidūrė su transporto priemonė, toliau dar juda. Stumė jį. Jo, stumė. Iš tikrųjų, tas sustabdymo kelias, bet jūs tas irgi vėliau paminės, na, yra ilgas, neįmanoma taip staigiai sustabdyti. Tiesiog transporto priemonės, jeigu kalbam skirtingas, tai automobilis jisai sukurtas taip, kad jisai absorbuotų smūgį, kad jisai deformuotųsi, o traukinys jis būtent sukurtas taip, kad jisai taranuotų, kad jisai nepatirtų jokio, kad defektų nebūtų ant jo. Tiesiog skirtingos transporto priemonės. Čia bet kuriuo atveju vėlgi saugumas ir nepamiršti elementarių dalykų tiesiog. Taip. Na ir ką akcentuoti dar reikėtų mokiniams pamokų metu, tai iš tikrųjų, na, turbūt populiarūs tie dėmesį blaškantis veiksniai, tai yra ausinukai. Jeigu artėjate prie didesnės pavojaus zonos, iš tikrųjų, na, nusimkite ausinukus, neklausykite muzikos, nes iš tikrųjų tikrai yra ne vienas įvykis, kuris vyksta dėl garsios. Bet čia ir gatvėje tas pats, tiesiog nematų, nei girdimas, uždėt ant ausų, taip. Jo, tiesiog tu esi įnikęs, na, tokį užsisvajojimą, tai ta pati, bet iš tikrųjų, muzikos klausimas, įnikimas į telefoną arba galbūt kalbėjimas, pokalbis su draugu, va, tas pažiūrėjimas į žemę, užsisvajojimas, tiesiog, na, irgi, galbūt įdomu, kas vyksta pašoniai, galbūt kažką nubaudė. Na ir blogiausias atvejis, iš tikrųjų, žiūrėjimas į žemę, klausimus ausinukų ir dar į telefoną būti įnikus. Ir va čia labai geras video yra, tiesiog realus įvykęs Lietuvoje, kur matome iš toli, toj pasirodys einant mergaitę ir jinai klausosi muzikos. Klausosi roko tarp kitko ir traukinys artėdamas prie pervažos, jisai duoda garsinį signalą. Po pervažos jisai pastebėjęs, kad eina mergina, kuri nereaguoja, dar kartelį davė garsinį signalą, tačiau vėl jinai jo neišgirdo. Tai va, pašoniai, kaip ir matosi, iš kairės pusės artėjo mergina. Tai va, traukinys. Drąsiai eina. Jo, eina, net neapsidairo, tiesiog jai tai yra turbūt įprasta. Įprasta zona, kurią jinai turbūt kas kartą kerta. Ir mergina yra traumuojama. Tiesiog sekundžių reikalas ir buvo kliudyta traukinio. Mūsų žiniomis jinai liko gyva, tačiau liko invalido vežimėlėje. Pasekmės jau, aišku, pasekmės skaudžios. Tai va, atrodo, kaip tiesiog, na, to budrumo trūksta žmonėm. Tokio apsidairimo, suvokimo, kad tai yra tikrai, na, gali tas traukinys atvažiuoti. Ir šiai dienai jie yra tylesni, greitesni. Ir iš tikrųjų, va, jie yra neišgirstami. Na ir irgi panašus video su tuo budrumu. Čia galbūt matėte, nes rodėm ir per televiziją. Čia motoris važiavo po naktinės pamainos, po darbo. Ir privažiuodama prie pervažos irgi tiesiog nepastebėjo traukinio. Sakė, aš buvau labai pavargusi ir kerta geležinkelį degant draudžiamam signalui. Ir traukinys kliudo transporto priemonę. Laimiai pasibaigė įvykis sėkmingai, bet iš tikrųjų tai yra sekundės reikalas. Nu ir tas išgastis tikriausiai žmogui. Jo, didžiulis stresas. Taip sako, jeigu būčiau žinojęs tikriausiai, visi taip sako. Aišku, rūkos buvo, bet nu, tą irgi reikėtų įvertinti, jeigu rūkos, nu, vis tiek galiu pristatyti, apsidairyti, įsiklausyti, tiesiog, na, gal tą muziką pritildinti. Tai tikrai, na, tai yra matosi prekinis traukinys, jisai tikrai girdisi. Tai šitoj vietoj, na, to tokio atidumo, budrumo žmonėms trūksta. Gal dar viena. Ir dabar galbūt Šarūnui užduosim klausimą. Egzaminas? Čia yra pateikti stabdymo keliai transporto priemonių, lengvo automobilio, autobuso ir sunkiasvorės transporto priemonės. Čia mes nevertinom reakcijos laiko. Kaip manot, keleivinio traukinio, koks būtų stabdymo kelias važiuojant 90 km per valandą greičiu? Mhm. Tai dabar aš taip galvoju, kiek tų vaizdų Gintarį pasakoju ir kiek aš prisimenu,
Tai tas atstumas tikriausiai turint minti šiuolaikinės transporto priemonės, kurios tyliau, saugiau ir ramiau važiuoja. Tai spėsiu gal ribose. Jeigu galima ribose, tai galbūt nuo kokių 500 iki 200 metrų. Tikrai ar aš čia daug maž tam laukia? Pastatymo kelias siekia 200 metrų ir daugiau. Na, kadangi keleiviniai traukiniai elektropneumatiniai stabdžiai naudojami, tai bet vis tiek greitis yra ir tas didelis svoris. Taigi, o kaip manot, krovininio sąstato, sakykime, 60 vagonų, vien paties sąstato ilgis siekia apie kilometrą ilgą. O, tai čia sustabdyti jau reikia gerų atstumų, tai čia jau reikia ir gerų signalų ir tikriausiai, nu gerai, spėsim, kadangi svoris didelis, čia dar tikėtina yra krovinys, kurį reikia, ta prasme, jis pagrečiai judės, nu, kilometras daugiau negu apie du galbūt. Visiškai teisingai, todėl, kaip mes matėm vaizdo įrašuose, būna, kad žmonės sako, mašinistas nestabdė. Jisai stabdė tiesiog traukinys, teisingai, didžiulis pagreitis ir tiesiog stabdymas panaudotas staigusis, tačiau jis lietai stoja vien dėl to svorio ir dėl to ilgio. O kitas būtų dalykas, tikriausiai, kurį norėčiau paklausti, ir greičiausiai gadinas ar nesigadina čia. Vadinasi infrastruktūra. Tas netidumas ir visa kita infrastruktūra tikriausiai tikrai neduoda pliusų, nes staigų stabdymai, tai kaštai papildomi. Taip. Gal ir krovinys gali nuvirsti. Jo, ir nuvirsti ir to pačiu pristatomas vėliau, tai automatiškai yra nuostoliai vežėjui. Nu, kiekvienas toks įvyrus. Taip, čia nemalonumai iš tikrųjų visi virtinėje nemalonumai gaunasi. Taigi čia galbūt mūsų žiūrovai, kadangi jeigu sekia atidžiai, negalėtų... Man nėra kas, kad galėtų padėti. Supratau, kad vėl teks atsakinėti. Galėtų. Na gerai, aš labai tikiuosi jūsų žiūrovai, kad jūs man padėsit. Taigi mes matėme, buvo išvardintos vietos, tai vat, kaip manot, kurios... Tikrai tiltai vedukai, tikrai šitą, kadangi vaikšto, žinau, ir man atrodo tinka perėjos pervežos, jau savaime, jau žodis sako, kad perėjos pervežos, nu ir tikėtina pažyminės perėjos, kad čia trys teisingas sakymai. Visiškai teisingas. Taigi čia toksai, na, elementarus, sakykim, klausimas, bet vis tiek mes matome, kad taip žmonės elgiasi, tai jeigu artėjant prie bėgių, matytumėte artėjant čia bėginę transporto priemonę, tai kokie būtų veiksmai? Žinot, po jūsų parodymų tik tai praleis. Mes pasiekmes matau ir aš man atrodo visi čia, kurie stebimus, tai tikrai nesinori tų nelaimių ir tiesiog netgi keista, kaip įmanoma eiti. Visiškai teisingai. Kaip ir kolegė minėjo, matant stovinčią bėginę transporto priemonę, na, trumpiausias atstumas, jisai pavyzdžiai rodo, kad yra blogas sprendimas. Tikrai. Žmonės, kurie, prasme, jeigu jie lenda po sąstatų ar bando lipti ant jo, jie nėra informuoti, kada jisai gali pajudėti, o jisai gali pajudėti bet kada, nes sąstatas yra ilgas ir... Ne, tai čia tikriausiai pirmas atsakymas. Visiškai teisingai. Ar einant per geležinkelį yra svarbu, kur dedama koja? Atrodo, kad svarbu, nes tai ką mačiau. Nes irgi minėjau jau. Net keletą kartų Gintarį paminėjo, tai tikrai yra svarbu. Negalima dėti kojos, negalima lipti bėgių galvutės, negalima eiti per iešmus. Gal vidurinis atsakymas antras. Negalima lipti bėgių galvutės. Taip, ir negalima eiti per iešmus. Taip pat paaiškinsiu. Negalima lipti bėgių galvutės, kaip mes matome, skaidrės pone, ypač esant lietingam orui arba pašalus, jinai tampa slidi. Ir padėjus koją galima paslysti, o jeigu artėja traukinys, na, tai tuomet pasekmės gali būti labai skaudžios. Ir iešmai. Kas tai yra iešmai? Iešmai tai yra vietos, kurios nukreipia traukinį viena arba kita kryptimi. Ir iešmai yra automatiniai. Šiai dienai beveik visi jie veikia centralizuotai. Tai reiškia, kad nėra žmogaus, kuris stovėtų ir perjunginėtų jį. Žmogus, kuris juos perjungia, tiesiog kompiuterio ekrane mato, kad maršrutas yra paruoštas. Tačiau, jeigu jūs eisite, padėsite koją į šitą vietą ir tuo metu iešmas bus perjungiamas,
koja bus prispausta ir niekas apie tai paprasčiausiai nežinos. Todėl labai pavojinga vieta ir... Bet aš taip bandau suprasti, kad bet kuriuo atveju eiti per pervažas, ar tai yra viešoji vieta, ar tai ne, visa kita vieta ruožo, tai tiesiog negalima. Negalima. Tu net nežinai. Čia taisyklių laužimas, tai tiesiog jau akivaizdus, kad tikrai nesaugu, tai yra nesaugu. Jūs kalbat apie lietų, apie pašalimą, bet man atrodo, kad net ir saulėtą dieną dėti ant bėgius irgi atrodo slidu, tai čia netgi tiesiog gerų oro galima paslysti. Mes tiesiog iš tų pavojingų vietų išskiriam dar pavojingiausias. Nes atrodo, kad čia tikrai jau sprendimai, aišku, susvajojus arba negirdint, atrodo, kad yra pamirštama. Iki. Ar galima vienam neįgaliųjų vežimėlį važiuoti per geležinkelio pervažą? Nu, tikrai ne. Taip, draugčiai kelių eisėje, tikrai ne. Ir tiesiog, jeigu matytumėte žmogų neįgaliųjų vežimėlyje, padėkite jam kirsti pervažą, tikrai gausite nuoširdų ačiū ir gerą jausmą širdyje. Šypsena, jo, nes žmogus tikrai bus patenkintas. Klausimas, ar galima per bėgius per perėją kirsti tik pešimis ar kitomis transporto priemonės? Tai yra riedučiais, paspirtukais, riedlentėmis. Tik kad visais galga, ai, draudžiama. Visiškai teisingai draudžiama per perėją, tiesiog, na, jeigu važiuojate su riedlente, sustokite, persineškite per... Žmogus su riedučiais. Nu, taip atrodytų, kad taip, nes, nu, čia dar baisiau gali būti. Nes jau įvykių Gintarė parodė tikrai, nu, nedovanotinų tokių. Neįvertino savo visiškai saugumą, tai čia man atrodo ir minčių neturėtų kilti net taip. Koks būtų tas saugus atstumas nuo geležinkelio bėgių? Nu, aš savo didinčiau atstumą dabar, aišku, 2,5 metrų. Teisingai, bet šitoj vietoj, na, tiesiog mes patariame, būkite kaip įmanoma, 2,5 metrų jau skaitosi, kad yra saugus, tačiau traukinį pravažiuoja, susidaro vėjo gūsis, kuris gali traukti po sąstatų. Ir ypatingai keleivinių traukinių, kur greitis yra didžiulis, tiesiog tas vėjo gūsis gali nublokšti ir taip pat pasiekti nelaimę. Visiškai teisingai. Na ir mes turime tokią Lietuvos automobilių kelių direkcijos parengtą socialinę reklamą. Tai yra... Reklama mūsų. Mūsų. Tai yra tiesiog neatsakingi žmonių veiksmai pervažoje. Prie geležinkelio gyvenantiems žmonėms traukiniai – kasdienybė. Daugelis jų dar iš tolimo garso gali atskirti atvažiuojančio traukinio tipą. Bet vis dar nesugeba įvertinti jo greičio. Neskubėk į kitą pusę. Sustok. Traukinys arčiau nei atrodo. Tokia socialinė reklama, labiau orientuota į jaunimą. Turi tikslą, turi kryptį. Pirmyn. Jokių pasiteisinimų. Jie niekur neveda. Tvirtai ženk į priekį. Nesustok. Tikslas prieš akį. Bet svarbiausia, siekdamas jo... Apsidairyk. Įsiklausyk. Traukinys arčiau nei atrodo. Kaip reklama sako, traukinys arčiau neatrodo, tai tiesiog vizualiai kartais žiūrint bėgius, traukinys tikrai atrodo daug toliau negu yra, nes dėl optinės apgaulės tiesiog. Ir dar turime... Bet ir garsas jau signalizuoja, kad jau, nu, vis tiek, kad ir labai tyliai, vis tiek, ta prasme, nu... Be vaizdo yra ir kitų signalų rodančių, kad saugumas reaguotų. Čia, va, tiesiog šiai dienai labai aktuali problema, tai yra ausinukai.
Hvem vil du passe på? Start med deg selv. Ir klausimai. Ir klausimai. Iš tikrųjų, peržiūrėjus jūsų pristatymą, išgirdus tai, ką jūs patarėt, tai tų klausimų tikriausiai ne vienam kilo daug įvairių. Tikriausiai pirmiausia asmeniniai, ką aš galiu padaryti. Nes negirdėjimas, nematymas, tai tikriausiai nebus pasiteisinimas žūties atveju. Tai aš vis tik tai dar kartą, gal Gintarės paprašyčiau, priminti tuos akcentus. Aišku, čia programa skirta žmogaus saugai, bet kartu visiems čia yra tikriausiai, ir mokytojams, ir mokiniams, ir tėveliams. Tai koks tas saugus atstumas? Kaip čia reikia tada nepamiršt, kokia šita taisyklė, kad nepamiršt. Tai. Tai saugus atstumas, tai aišku, kaip jūs tas minėjo, 2,5 metro iki geležinkelio. Tai man norisi akcentuoti, kad tikrai ten žmonės negali eiti. O jeigu jau ten kažkokiu būdu patenka, nes na, žmonės linkia pažeidinėti taisyklės, tai apsidaryti, įsiklausyti, tiesiog nusimti ausinukus, nekalbėti telefonais, na, būti budriems. Tiesiog, nes tai yra didesnė pavojaus zona. Tas pats kaip ir keliuose, tai... Taip ir tikriausiai tos panikos, nes aš kaip suprantu iš tų vaizdų, tas toks atrodo ramumas, bet, nu, nejautimas situacijos, rinkti obolius pervažos, arba remontuoti, ten kažką daryti, kad ten vaizdų būtų, tai... Nu tiesiog, matyt, reikia jau saugiai elgtis. Čia panaši situacija, kaip žmonės, žinot, vat, kažkam kažkas sudegė, ne? Vat kažkur tolimu, bet ne man, man taip neatsitiks. Tai va čia tas pats, vat, kai pamatai tą tokį, kad tikrai vyksta tie įvykiai, tai tada supranti, na, taip yra. Čia pirmiausia savo, paskui stebint, matant, pasakyt kitam. Iš esmės, kad tos rankų ištiesimas, kaip mes matėm, kad mergaitės su ausinukais ištiesi draugės ranką, iš tikrųjų pervažo čia, tai tiesiog iš pasakyti, įspėti, kad tai neįvyktų. Taip, pasižiūrėsiu. Tai mūsų transliacija juda į pabaigą. Ar dar turėtumėt kokių minčių? Kaip ir tą akcentą sudėjom, kad... Tai tikrųjų... svarbiausia akcentai sudėti. Aš pabaigą norėčiau dar anonsuoti apie dalyvavimą mokykloje. Joje yra numatoma atradimų laboratorija, kurioje bus užsiėmimai apie vaikų saugumą vandenyje ir prie vandens, ką gali mokytojai. Bei panaši transliacija, tik tai gal daugiau skirta vandenį šios žmogaus saugos programos įgyvendinimui, tai yra Mokytojų TV numatoma pavasarį, vaikų saugumas prie vandens, ką gali padaryti mokytojai. Taigi kviečiame dalyvauti mokykloje paroda 2017 šitame užsiėmime. Ir saugiai elgtis tiek prie geležinkelių pervažų, tiek keliuose, tiek vandenyje. Ir ačiū visiems už dalyvavimą.